įrodydami, jog tos geros rungtynės su Vilniaus Rytu tikrai nebuvo atsitiktinumas. Dimša. Jo perdavimas Gebenui ir Martinas Gebenas. Efektingiausias šios dienos rungtynių epizodas, nors du jau prieš tai buvo tiesiog fantastiški, tačiau jūs tik pasižiūrėkite. Dimša, kokį gerą čia perdavimą atlieka Gebenui ir šis su varžovo pražanga. Grūda kamuolį iš viršaus, Gebenas yra tokia jėga šios dienos rungtynėse, kurio...